Kamuolį susigražinti į ženklį pranašumą. Agresyvus tepautas iš Maldūno. Gera situacijos. Geras situacijos vertinimas iš Kalaidzakio, tačiau main Gabičius. Pirmasis 10 minučių yra rimta paraiška. Keliavame į pertraukėlę. Gynėse. Zabeckis. Grunkė vėl žaidžia. Taip. Gražiai verčia ir Vienetas nespėja. Na, turėtų reaguoti Alessandro Magro, kol kas nekelia Termono nuo suolo. Ir vėl Francisco greitis sukuria dar vieną šansą Braintui. Jau sezone, jeigu būtų pasižymėjęs dviem tokiais tyrimais. Manovas turi daug mažesnį arčiai Kaulą, Rytas neturi komandinių pražangų. Lavras šokdina Kaulą ir padeda kamuolį ant lėkštutės Braintui Dunstonui. 73. Kauno Žalgiris 13-5. Dar vienas prasteikia netaiklus metimas. Kaukas 0 iš 3, čia Tupelis iš viršaus. Kitos ir gali dar sykį aukštas perdavimas ir Ašolas Tupelis iš viršaus po Savijono flego pakabinto kamulio. Plius 6 ir per traukėlį Twins Bet Arenoje po Tupelio dėjimo iš viršaus.